Kalėdų eglutės įžiebimas – tai graži šventė, žyminti žiemos švenčių sezono pradžią. Šių metų gruodžio 14 dieną Punsko darželinukai, Punsko ir Vidugirių mokyklų vaikučiai ilgai stoviniavo savivaldybės aikštėje ir nekantrai laukė atvykstančio kalėdų senelio. Jis atvažiavo iš Kreivėnų, bet ne rogėmis, kaip buvo tikėtasi, o brikele. Džiaugsmingų šventų kalėdų, džiaugsmingų šventų kalėdų, džiaugsmingų šventų kalėdų ir metų naujų. Džiaugsmingų šventų kalėdų, džiaugsmingų šventų kalėdų, džiaugsmingų šventų kalėdų ir metų naujų. Aš sako, gyvenu didelius rūmus, tuose rūmuose aš gyvenu, man patarnauja nykštokai. Yra jau daug jėčia. Man visko mano šeima paruošo valgį, užsi mano raniperais. Ir dar gyvena Snieguolė su šitiukose rūmuose, yra visa šeiminykė. Aušrinė žvaigždė padangę nušvies, maži piemenėliai jas sveikins skubės. Džiaugsmingų šventų kalėdų, džiaugsmingų šventų kalėdų. Aplankiau Lietuvą, visą Lietuvą peržo, dabar tažo patys pūstą. Ir gal jau bus įdomu, kad nėra raniferų rodžių. Bet sniego buvo mažai, rodžius man pagėdo. Ir palikau Kreivėnų kaimį, kad pataisytų man šrogę. Aši, vyni, sekuoni, septyni, šeši, penki, keturi, trys, du, vienas, nulis. Džiaugsmingų šventų kalėdų ir metų naujų. Svarbiausias eglutės įžiebimo šventės dalyvis, kalėdų senelis, buvo paruošęs vaikams daug staigmenų. Jis kiekvienam įteikė nepakartojamą dovaną. Esu Augustinas iš Kreivėnų kaimo. Ar gali papasakot, kaip pas jūs švenčiamas kalėdų šventės? Priruošta tradiciškai valgio ir taip laukiam kalėdų. Dalinatės paplotėlių? Taip, kai ateina visos mūsų šeimos, tai dalinamės plotkeliais. Ar lauki kalėdų senelį? Labai laukiu. O turi išsvajotų dovanų? Turiu. Gali pasakyti, ką norėtum rasti paglūtį? Visko. Lėdija. Diena. Anaita. Papasakokit, kaip švenčiat kalėdų šventę? Mes dalinamės platkotėmis, paskui laukiam valgom visokius 12 valgių, ir paskui užabėm dar eglutę ir laukiam Mikalojo. Mes išsidalinam platkutės, susėdėm visi prie stalo, suvalgo 12 patiekalų ir paskui nuveinam į kambarų, kad susėdėm visi ir laukiam senelio. O ką norėtumėt, kad kalėdų senelis jums padovanotų? Nežinau. Neturit jokių svajonių? Turiu. Aš norėtų, kad man senelis padovanotų naują laptopą. Aš irgi taip pat. O ką veikėt žiemą laukia? Važinėjau rogutėm, žaidžiu su šunėmi. O ar patinka jums? Labai. Galima viską paveikti, nulipdyti besmegenį. Le
blizgančių sniegų, lėk rogiam palaima ir skamba su varpeliais, mūsų juokas ir daina, kokia šviesi naktis, eglė žėrisi dabru, užgniaužia kvapą grožis tas...